nieko nenujausdami. Žmonės atsikėlė, atsivalgė ir atsigėrė. O naktį paaiškėjo, kad ir miegas jų nebeėmė. Iš įpratimo vis dar susėstavo prie stalo. Muistydavosi kėdėse pasimetę, nežinodami kokią banalybę persimetus. Išnyko iliuzija, kad jos kažkas jungė. Vėliau stalas virto altoriumi, ant kurio lyg skambantis budistų dubenis žvangėjo porcelianiniai arbatos puodeliai ir spengė pirštų galiukais braukomos lėkštės. Pasklido gandas, kad vienuoliai seniai žinojo apie šį laukiantį pasaulio galą. Todėl šimtmečius garbino maistą, iki pakvaišimo tobulindami sūrių, vynų ir alaus receptus. Po mėnesių be miego ir maisto žmonėms pasidarė taip nuobodu, kad iš neturėjimo ką veikti atitraukdavo ir užtraukdavo užuolaidas. Atsisėdę skambinti pianinu, iš nykulio susmukdavo ant grindų ir baigdavo koncertą džyrindami bosinėmis pianino stygomis. Ištraukdavo ir užstumdavo stalčius, perstatinėdavo baldus, bandydami atrasti naują gyvenimo algoritmą, o gal tikėdamiesi stebuklingai susigražinti senąjį. Dėl tokio žmonių elgesio mokslininkai, gydytojai ir psichologai trynė rankas. Po bandymų su bedarbiais jie vieningai iškėlė teoriją, kad cheminiai receptoriai nosise ir ant liežuvio dėl dar neišaiškintų priežasčių sutriko. Taip pat kaip alkio ir troškulio jutikliai. Tačiau ne vienam jų nepavyko paaiškinti, kodėl žmonės nepaklūsta prastiems biologijos dėsniams. Mašinos važiavo kaip važiavusios. Visi ėjo į darbus, šnipštėdamėsi apie ilgesnį darbo laiką ir karpomus algalapius. Užsidarė maisto ir veterinarijos tarnyba. Išaugo bedarbių skaičius. Oras buvo pritvinkęs sąmokslo teorijų ir kultų. Galiausiai vyriausybė pasiūlė nepaprastosios padėties veiksmų planą. Dalis netekusių darbo žmonių padėjo kitiems persikvalifikuoti. Restoranai ir ūkiai tapo muziejais. Istorikai suskubo rašyti knygas apie gastroarcheologiją. Atsirado lytėjimo ir klausos pojūčius stimuliuojančios programos. Maisto lietimo terapija ir duonos laužimo ceremonijos. Žmonės prisitaikė prie natūralios evoliucijos.